Kaip viskas buvo? Nuo ko prasidėjo? Kodėl? Jaunimo subkultūra, menas, muzika, sportas ir net religija. Atviri ir nuoširdus pokalbiai laidoje, o buvo taip. Sveikas, Artūrai. Laba, laimė. Papasakok, ties kuom esi susikoncentravęs vat, dabar ir ką norėtum išvystyt, pakeist, kuria linkme galbūt planuoji žengti artimiausią ateityje? Aš kažkada sakiau. Kas įdomiausia? Įdomiausia man dabar, sakykim taip, įdomiausia, vėl tokį truputėlį atnaujinam bendradarbiavimą su Lenkais, draugaujam, aš kažkada su Artūru, dviesi, du Artūrai, tai buvo Lenkijoje festivalį, mes laureatais tapome, tai buvo apie 90 metus, labai seniai, jau buvo ir suplanuotos gastrolės Lenkijoje. Mes esam net koncertavę kartu, prisiminiau dabar. Taip, su Rondo. Rondo važiavo, Butkutė kartu važiavo, mes su du Artūrai vedėm, pravažiavom ten ir Gižicko, daug miestų, ta prasme, o po to jau mus paėmė, reiškia, kaip kabaretą, mes paruošėm su Artūru lenkišką programą, pradžioj čia aplink šitą kraštą važiavom su Valkais, Seinai, va čia netoli Augustavas, va čia koncertavom, turėjom kokią 10 koncertų, o kai prasitrynėm, tada atsirado ten toks prodiuseris Lenkas, kuris mus prastumė į festivalį, mes ten tapom laureatais ir buvo sugalvotas net toks projektas, kad mes koncertuosim Lenkijoje, lietuviškas tipo geriausias kabaretas, mus taip vadino jie, ir Lenkų geriausias kabaretas. Ir jau buvo 45 koncertai suplanuoti, taškai suderinti, bet čia tas vat, tankų važinėjimas Rusijoje pum, ir užkirto viską. Ten, kai prasidėjo, uždarė sieną ir Lenkai sako, tai tada palaukiam. Nu, tas palaukiam, tai keli metai, trys paskui. Ir iki šiol. Bet laureatais mes ten tapom. Aš ir Rusijoje laureatų tapęs. Bet dabar ir vėl mintis kyla sugrįžti į Lenkiją, vėl parodyti programą jiems savo. Mes kartu su Ramūnu turim daug spektaklių, su Ramūnu Šimukausku turim miniu. Dabar baigiam jau, dar nebaigiam, bet jau į pabaigą eina. Čia tas, kurį Valinską labai panašus. Taip. Ramūnas neįsižais. Meilės receptai buvo humoro šou padarytas, jau baigiam paruošti, pastatyti naują humoro šou. Meilės receptai 2, nuo rudens jau bus premjera. Lietuviškam kinofilme filmuojamės kartu ir aš ir Ramūnas, ir buvo toks filmas Le 5 minučių vedė komedija, dabar naujas filmas statomas Tuningas. Irgi komedija, turbūt geriausia komedija bus visų laikų lietuviška, sprendžiant pagal scenarijų. Toliau, kaip sakiau, Lenkiją ruošiamės važiuoti, nes bandėmės ir su Ramūnu tiesa, truputėlį pritruko labai nedaug iki laureatų. Reiškia, aš vienas laureatų Rusijoje tapau, rusiškai koncertuodamas. Ir juodojo humoro šau. Juodojo humoro šau žmonės labai mėgsta, su Žilansku mes važinėjom, aš solinę programą turiu. Tai tu minčių čia tik spėk suktis. Esmiai, reikia mažiau verkti, kad kažkas ten kainas pakilo ar dar kažkas. Reikia ieškoti minčių ir užsidirbti ir neverkti. Bet toks yra geras pasakymas. Nebijok didelių išlaidų, bijok mažų pajamų. Mhm. Lengva pasakyti, bet ne taip paprasta tai padaryti. Pasakytų tūlas, būras, Lietuvos. Sutinku. Bet darant, dirbant, visą laiką surasi kažkokį raktelį, kažkokį kelelį ir dar kažką. O buvo taip. Spyris karjeros linkme buvo toks festivalis, būdavo Tau Saulės mieste, kultūros centre. O, tai buvo labai legendinis renginys. Vienu metu vykdavo visose salėse koncertai. Tai mes koncertavom, reiškia, vienoj salėje, Rondo kitoj, studija dar kitoj, ir dar buvo, dar, reiškia, dar kažkas. Diskotekų festivaliai. Būdavo didžiai dar trečioj salėje, kokiam nors kambarėliai būdavo aktoriai ir pasirodymai. Ir, o žmonės keisdavosi, reiškia, vienu metu jie migruodavo iš vieno koncerto, nes būdavo ten, sakysim, tokią valandą visi kartu prasirida renginiai, po to baigėsi, tada žmonės pasikeičia eina į kitą, tada vėl prasirida už kelių valandų kitas koncertas, tą patį koncertą, bet pasikeičia publika vėl. Ir buvo žiaurus masinis renginys, bet
klausytojams galiu tik tai pasakyti, kurie nežino galbūt arba nepamena, arba yra primiršę tuos laikus, kad stebinantis reikalas yra tas, kad vieno renginio metu, vieno vakaro metu, jeigu aš neklystu, viename iš renginių kultūros centre, štai tokiame puokštėje renginių yra apsilankę arti 4000. Jo, žmonių būdavo kaip autobus. Kaip autobus. Kažkokia fantastika, sunku įsivaizduoti net. Bet būdavo iš tikrųjų labai smagu ir muzikantam, ta prasme, vienu metu per pertraukas pabendrauja, visi susitinka ir žiūrovam vienu metu per vieną dieną pamatyti 4-5 koncertus. Tai buvo, manau, kad vienintelis, kiek žinau, kiek atsimenu, tai vienintelis tokio apskritai masto, tokios idėjos renginys, dabar net panašių nėra ir iš tikrųjų buvo labai populiarus. Tai va čia buvo mūsų toks vienas iš tokių ryškesnių, va, didesnių tų pasirodymų. Ir po to jau čia mes, ryškiai, televiziją, aišku, daug davė, pasirodėm per televiziją alergiją. Ir tada jau pradėjom eiti profesionaliai, koncertuoti. Filharmonija mus paėmė, Kauno filialas, ir mes per filharmoniją ilgai koncertavom. Turbūt kokius 6 metus. Kokį laikotarpį kaip sudėtingiausia savo pats įsivardintum? Keletą sekundžių pagalvok ir... Aš negalvoju apie sudėtingiausius laikotarpius. Aš tai žinau, todėl ir sakau, kad tas klausimas yra sudėtingas pačiam. Aš žinau, kad tu optimistas. Aš optimistas ir aš visą laiką žiūriu į priekį, aš nežiūriu, kas nutiko blogai. Aš visą laiką vadovaujuosi tokiu principu. Jeigu vaikas pirmą kartą nukritęs, mėgindamas eiti, daugiau nemėgintų eiti, tai visa žmonija ir nevaikščiotų. Visi išliaužėtų. O visi žmonės vaikšto. Reiškia, vieną kartą nukryto, vis tiek kelias eina. Antrą kartą nukryto, trečią, penktą, dešimtą. Ir visi vaikšto. Vieni greičiau išmoko, vieni bėgti išmoko, kiti moko lietai vaikščiot, kiti išmoko maratonus bėgiot. Bet visi išmoko ant tų dviejų kojų vaikščiot po daugelio kritimų. Ir tik tai tie kritimai ir išmokė laikyti lygsvarą ir vaikščiot. Tai čia kiekvienas, bet koks kritimas, tai yra tiesiog impulsas atsispirti ir keltis ir eiti toliau. O buvo taip. Jeigu tu rytoj gautum pasiūlymą tapti direktoriumi, tarkim, valstybinio dramos teatro ir lygiai greičiai gautum pasiūlymą tapti, na, kokios nors, tarkim, vežėjų įmonės didžiulės, kokios nors Girteka arba stambios įmonės Maximos generaliniu direktoriumi. Kuri rinktumės? Neičiau į nį vieną, nes aš nemėgstu būti prie... O atlyginimas baisiai didelis? Nesvarbu. Tuos pajamos, apie kurias sakyk, padidėtų? Ne, aš negalėčiau būti, reiškia, man labai sunku ir vicemeru buvo dirbti, kaip aš dirbau Kauno savivaldybėje, nes aš laisvo žmogus, aš pats planuoju savo laiką, aš pats planuoju ką, kada daryti, aš pats planuoju kada atsikelt, kada atsigult, kada koncertuot, kada ilsėtis, kada atostogas, kada darbas, parom. Ir kai man reikia prie kažko derintis, ta prasme, kažkokio vadovo, kuris galbūt ne visada protingas, prie kažkokio režimo specialaus. Pats būtumėt vadovas. Ne. Kiekvienas vadovas turi dar ant savo galvos dar vadovą ir dažniausiai, ko aukščiau, to ten mažiau smegenų. Reiškia, nes protingo ant savęs niekas nenori, visi ir protingas, reiškia, vis laiką savo pavaldinius sustato durnesnius, kad tie nedaug dėvė jo neperžengtų ir paskiau ten tos intrigos, ten tos, reiškia, kažkokia, nu, vat, žiūrėkite. Žodžiu, tai ne tau. Ne, nu, čia taip sakykim, įmantrai vadovauti teatrui kaip Kevišas, kad net nebūdant darbe gauti atlyginimus, tai čia reikia, čia talentas kitas yra. Čia yra kitas talentas ir aš, nu, neįmanom, aš negalėčiau ir protiškai man organizmas neleisiu taip elgtis. Tiesiog visai kitoks žmogus. Aš linkęs duoti, o ne atimti ir pasakyti, žinokit, dirbau veltui visą gyvenimą. O kaip sužinojau, tai čia 100 000 nublaukė, čia 100, ten sklypas už 3 000 000 eurų nusipirktas Ispanijoje, turtuolių kvartalę. Dar kai sako, dieve, kaip man sunku gyventi. Aš visą save atidaviau teatrui. Nu, babkės, aišku, iš teatro pasiėmiau, bet save tai visą atidaviau ir jau jazau, kaip dabar man sunku. Tai čia tokių sunkolių yra,
Oi, ne deficitas. Dabar, reiškia, galvoju, kokią čia temą, reiškia, suvartyti, kad būtų visiems įdomu. Papolitikuok tiek to. Ne, tai politikuot, nu, čia žmonėm ir va, visiems nuo tos politikos jau čia visi apsivėmė seniai ir matant, kaip durniai vadovauja Lietuvai, nu, iš tikrųjų, nu, tai baisu. Čia kai toks pūkas, reiškia, Seimo narys, su pistoletu vaikšto ir nu, čia yra ne tai, kad košmaras. Jisai, reiškia, yra pasakęs, kad moteris gali būti naudinga tik nuo 17 iki 20 metų, o jeigu jau gimčius, tai, reiškia, tam vyras normalus, kaip jisai savo laiko, normalus vyras, negalėtų ten eiti prie tokios moters, kur ten kūdikio jau ištripta yra. Ištriptą kūdiką. Tai čia rimtai, ar tu taip, čia... Taip, čia yra rimtai. Čia yra rimta citata jo, reiškia, kuris pasakęs, ir aš buvau šitoj laidoje yra kaip yra, ir ten pacitavo jo žodžius. Nu, čia yra... Vis tiek su galva turi būti negerai. Ir toks žmogus išrinktas į Seimą. Tai reikia įsivaizduoti, kokius įstatymus priminės. Na, būkim biedni, bet sąžiningi, bet ne visi tokie yra. Vis tik tais pačioj pabaigoje. Ne, yra tenais... Pasaky kažką linksmo. Kažką linksmo. Hurra! Mes laimėsim. Nu, kaip visada čia. Mes turim su kažko kovot. Reiškia, prieš kažką laimėti reikia. Visų pirma, tai gyvenimą reikia nugyventi laimi taip, kad būtų smagu prisiminti, bet gėda papasakot. Tai visų pirma. Ir jeigu taip visi gyvensim, tada mūsų ir gyvenimas bus gerai. Aš galiu vieną tokį truputėlį politišką truputėlį. Nu, įsivaizduokim, reiškia, yra išleistuvės, kunigo, kaime, žinai, pas jos rotacija irgi dabar. Prezidentė, matyt, pasižiūrėjusi kunigus, nutarė, kad visi turi rotuotis. Iš vienos parapijos eiti kitą ir kitą, nu, čia ta prasme. Krikščioniška tauta, tai visus rotuoja. Padirba ten kunigas 7 metus parapijoje ir į kitą. Nu, ir keičia visus, kad prie gero nepriprastų. Ir galų galia, reiškia, kitų priežasčių matyti. Ir išleistuvės. Reiškia, jis išvažiuoja kitą parapiją, stalas, susirenka bendruomenės lyderiai, tai seniūnas, bendruomenės ten pirmininkė, koks nors policijos vadas, koks nors ateina ten pašto viršininkas, jeigu dar yra dabar paštos uždarę labai talentingai. Žodžiu, visa, kas ten geriausiai, gražiausiai visi susirenka, ten vietiniai verslininkai kažkokie, laukia jie jau ten Seimo nario atvykstant, nes, nu, žinai, tokia šventė kaime. Ir jau čia, žinai, prašiukai farširuoti lydekom, lydekos farširuotos prašiukais, ten balta mišrainė, visko ir naminukės, ruginukės stovi ant stalo, visi įsipylė, laukia, norėtų jau praryti tas kvapas, žinai, kaip jau ten eina. Tiesi organizmą jau čia nešildo, o Seimo nario nėra, negali pradėti. O Seimo nariegi pas mus ką? Rūpinas visą Lietuvą, jie gyveloja, ne? Nu, nes rūpėšiai juos už kankinę. Ir laukia, jau kunigas žiūri, jau čia toje palps porą, nes jau tas jau... Nori tos ruginės, jau ten seilės tysta taip, kad jau nespėja sulaikyti. Sako, aš pradėsiu. Mėly parapijonės, iš tiesų, kai važiavau jūsų parapiją, gavau paskirimą, važiavau su nerimu. Su nerimu ir nežinia, kasgi čia manęs laukia. Ir pirmas žmogus, kuris atėjo iš pažinties, aš ging dievė nesakysiu, kas jis toks yra ging dievė, nes tai yra iš pažinties paslapties, mane dar labiau suneramino. Jis prisipažino, kad jisai tau girtavo, vartojo narkotikus, pradžioj lengvus, po to sunkesnius, mušė savo tėvus, pavogė televizorių, pardavė baldus tėvų pavogės, mašiną tėvų pavogė, sudaužė, po to pardavė andalių su kažkokiais žulikais, susidėjo, pats pradėjo narkotikais prekiau, vokti, žulikavoti, ir aš galvoju, dieve, dieve, kokį sunku išbandymą tu man atnešė į tokią baisę parapiją, mane atsiuntė. Ir tik vėliau, susipažinęs štai su jumis, supratau, kad tai yra puikus žmonės ir tas vienas mažas šaukštas deguto, tos pirmosios išpažinties, negalėjo sugadinti tokios puikios jūsų bendruomenės medaus bačkos. Už jūs. Ir tas samogoniukas taip gražiai, bet ten apšyla, nu, jeigu ragavęs, atsimeni, taip, nubėga 55-60 laipsnių, taip gražiai taip šalta, o paskui tik apšyla, taip, žandukai parausta, taip skanu. Agurkiuko, lašinuko, vėl pasipylė po antrą, jau nori test ir taiga atsidaro duris, įbėga Seimo narys. Seimo narys įbėga, dabar, atsiprašau labai, pavėlavau truputėlį, nu, čia, kaip sakyt, toks reikalas, rūpinausi visą Lietuvą, bet va, duvanų atvežiau, va, tortas, tik savaitė pasibaigė galiojimo terminai, tai jums kaip tiek, va, nes, nu, Seimo nariai vis laiką su dovanom atbėga,
Aišku, labai lengva už svetimas pinigus dovanas pirkti, nu, jau lengviau vis tiek. Ir jis pats įsipila, jis sako, nu, dabar aš noriu pasakyti pirmą tos, pirmą, jo, pirmą visi link čia. No, to, to. O, reiškia, savo klebono Antano mes pažįstame seniai. Kiek Antanai mes pažįstame? Tas, nu, nesakyk, Petrai, aš pats to prisiminsiu to. Ha! Taigi aš buvau pirmas, kur pas jį išpažinti atlikau. Už tai padaro. Viskas čia buvo. Ar tai buvo, ar va, nebuvo, aš nežinau. Seimo narius mes... Bet mes žiūrėjome laidą, jūs žiūrėjote. Aš čia noriu pasakyti, Laimė, kiekvienas anekdotas turi didelę dalį tiesos. Nebūtinai visa tiesa, bet kažkokiu pėdsaku yra. Nebejotina. Visada jauniems. Visada linksmiems. Visada žvaliems. Čia RS2. 97 ir 8 FM. Sinkopis. Kągi, grįžtame į studiją. Artūras Orlauskas, aš esu Lainius, Laimantas Dinius. Jūs klausotės ir žiūrite Sinkopės. Artūras Orlauskas ir politika. Ką pats manai apie šio laikinę, apskritai lietuviškąją politiką, savo dalyvavimą joje? Ar tai teisinga, ar pozityvus tas žingsnis buvo? Ir apskritai, ar tai daugiau davė pačiam pliusų ar minusų? Kiekvienas žingsnis, aš niekad nesigailiu to, ką padariau, tuo momentu taip, reiškia, buvo priimtas toks sprendimas, jis buvo padarytas, reiškia, atidalyvau toj politikoj 13 metų įvairiuose savivaldybėse, dalyvau beveik visose rinkimuose ir tikrai nesigailiu, patirtis tikrai didelė ir gera, antra vertus, kas liečia bent jau Kauno rajoną per tos 8 metus ir ten vicemerų teko dirbti. Tai tikrai buvo padaryta nemažai darbų, kurie dabar turi tęstinumą. Tai mano iniciatyva Raudondvario dvaras buvo perimtas į savivaldybės žinę ir dabar ten yra ir jau restauruotas, gauti europiniai pinigai ir, reiškia, menų inkubatorius padarytas. Visa ta idėja, kur aš parašiau, reiškia, tokią viziją, kas ten turėtų būti, visas tas įgyvendinta, dar darbai vyksta, bet esmiai per 10 metų... Vat, turi kažką konkretaus, kuom gali didžiuotis. Vat yra padarytas žingsnis, nors tada buvo apkaltintas, kad aš ten noriu pavogti visą dvarą, kad aš ten noriu savo viešbutį pasistatyti, būtą ten dar visokių. Nu, čia konservatoriai buvo pribūrę, nes ten konservatoriaus vieno, reiškia, brolis buvo atidaręs mašinų pjaustimo laužyną, tą pardavinėjo detalės. Tai tam dvare net rūsio savo neįsirengė į kokią? Net rūsio tokio, aišku, laidojimą net nepasidariau. Antras dalykas, kur pavyko ir aš buvau pionierius vėliau kitos savivaldybės, kiek žinau, pasinaudojo, tai buvo padaryta nemokamas internetas sunkia negalę turintim, reiškia, žmonėm. Sunkia negalia, kurie guli lovai negali pakilti, tai yra didžiulė našta ir artimiesiams. Antras dalykas, kai kurie žmonės negali vaikščioti, bet dar rankas turi, dar masto normaliai, jie galėtų naudotis internetu, bet įkainiai, sakykime, ir taip jau jie. Tai tiesiog gudrumu nekainavo savivaldybei nei cento, gudrumu ir pažintim tiesiog padariau, kad 24 žmonės, kurie pareiškia norą, reiškia, turinti sunkia negalia, gautų tą internetą nemokamai. Jie gavo, po to ratas įsiplėtė, nes pradžioj ne visi sutiko, nes galvojo, kad čia tuščios kalbos. O situacija buvo labai paprasta, tiesiog, kadangi Kauno rajono savivaldybėj stovi, sakysim, Juragė ir Sitkūnai, stovi antenos radio ir televizijos centro, radio ir televizijos centras tiekia internetą, o mes kasmet juos atleidžiam nuo nekilnojamo turto ir žemės mokesčio. Barteris. Tas barteris buvo paspaustas, nes mes atleidžiam jos maždaug nuo 300 tūkstančių litų tais laikais, tai skaitykime 80 tūkstančių eurų, o internetas va tiem žmonėm kainuotų ten kelis tūkstančius tų litų. Ar ten, sakysim, nu, kad ir tūkstantis eurų. Pradžioj tie vadybininkai pasiuntė, reiškia, aš tada paskambinau direktoriui, kurį gerai pažinau ir sakau, jūs nelabai supratau. Mes jums duodam, reiškia, 80 tūkstančių tipo, nu, kaip sakyt, 300 tūkstančių eurų, dovanojam. O jūs mums, reiškia, gailit žmonėm, socialiniai funkcijai, ne mum, naudos jokios žmonėm. Sako, viskas supratau
ir klausimo nekilo. Ir padarė žmonėm internetą, iš tikrųjų, tiem artimiesiam, kurie sėdė namie, gali užsisakyti maistą, gali užsisakyti tą, nes kai kurių tų žmonių palikti negali. Ir čia tik sprendimas nekainavęs nieko. Vėliau, kiek žinau, pasinaudojo, reiškia, ten, man atrodo, kai Kaišiadorių valdybė šito principu ir toliau. Tai dar ten buvo daugiau tokių vat, idėjų, kūrybinių. Vis tik nuo konkretybių pereikim prie šiokios tokios abstrakcijos. Ar dabar politinius procesus sėki, ar domiesi? Paskaitau. Ar skaitau, kas yra... Gali keliai sakinys įvertinti, kaip pačiam atrodo, kas vyksta? Ar viskas į gerą ar į blogą, kaip liaudyje kalbama? Aš manau, kad stabiliai į blogą. Stabiliai tvarkingai visus 25 metus viskas vyksta į blogą. Nes visa valstybė, reiškia, vedama visai ne tuo keliu, sąmoningai, manau, kad kryptingai, vedama į tai, kad visi išsivažinėtų, kad čia verslo nebūtų galima daryti, kad čia... O tikslas koks čia? Tokia labai jų sąmokslo teorija. Tikslų yra visokių. Nu, čia ne sąmokslo teorija, čia yra faktai. Nu, jeigu pusė Lietuvos išvažiavo laimi, tai tyčia, netyčia? Ar tu galvoji? Aš, užduokim savo klausimą. Nejaugi mes visi galvojam, vat paprasti žmonės esantis, visi galvojam, kad valdžioje sėdi visiškai idiotai? Na ne. Jeigu ten sėdi neidijotai, tai kiekvienas neidijotas puikiai supranta, kad reikia keisti mokesčių politiką, kad Lietuviai nevažinėtų į Lenkiją pirkti, nes ten palieka virš 300 milijonų eurų kasmet. Ir taip yra nuo 8 metų Kubiliaus mokesčių reformos. 10 metų, 3 milijardai eurų palikta Lenkijoje ir dar norima didinti kainas alkoholiui, kad paliktų dar daugiau. Ir visi puikiai suvokia, kad tai yra žiauri žala Lietuvai. Mes negavom per tuos 10 metų. Klausimas, ar visi suvokia, gal kiti... Visi suvokia, normaliai puikiai susigaudo. Aišku, ten šitie pseudoekonomistai, kurie bankų klerkai ir kurie nieko nesuvokia, tai šūda malą ten, reiškia, nesąmonė šneka, kas naudinga bankam. Tai čia durnam, aišku, šitas. Bet šiaip visi normalų žmonės suvokia. Ir tas pat Butkevičius suvokia, bet arba jis neturi politinės valios, arba jis yra, neįgalus, ta prasme. Ir lygiai taip pat ir naujasis premjeras sėdi, malą kažką, gaudo kažkokią skildišinės, kokį džipą nusipirko. Tai gal nevažinėjo nors ir su auksiniu džipu. Man zin, žmonėm turi būti normalus mokesčiai, kad galėtų visi verslą daryti, bet taip nėra. O oligarchai turi lengvatas, pasidaro PVM lengvatas ir panašiai. O visi verslo nepadarysi. Tai yra... Jeigu legaliai daryti, verslo nepadarysi. Ir visa šešėlinė ekonomika yra Lenkijoje. Visi puikiai supranta, kad ten išvažiuoja milijonai ir tai yra ir mokesčių. Per tos 3 milijardus tu pasižiūrėk, 600 milijonų litų negrįžo tik per PVM. Nekalbu apie tai, kad Lenkai pasistatė prekybos centrus Lietuvių sąskaitą. Neveltui aš užsiminiau, kad mes bet kokią temą už kabinę galime kalbėti valandą. No. Kartais viešoje erdvėje esi ne tai, kad apkaltinamas, bet priekaištas yra metamas, kad Artūras leidžia sau pernelyg paprastai arba netgi kartais prastai juokauti. Supranti, ką aš turiu galvoje, ar ne? Nesuprantu. Ateik, padaryk geriau ir nesiginčiam, bet nė vienas negali. Tu komikų Lietuvoje gal 3-5, dar kokia 10 besivadinančių save komikais, nors realiai pastačius prieš auditoriją visiems verkt norisi. Žinot, aš vienintelis Lietuvoje tarptautinių humoro festivalių laureatas ir man visai nusišikt ant to, kad kažkoks durnius atėjęs man aiškina, kad kažkas ten... Ne vienas Lietuvos komikas nėra išbandęs jėgų tarptautinėje arenoje, o aš vienintelis nuvažiavęs ir pasiėmęs laurus. Ir ne tik tai su, reiškia, savo solinę programą. Aš 14 metais Rusijoje buvau Volgograde, Gelendžike, 2 kartus laureatų tapau. Dar 88 metais mes buvom su Jūrmaloj festivalį pelnėm laurus su alergija trumpą programą parodėm 10 minučių. 91 metais mes su Artūru Krūkiu Lenkijoj festivalį laureato koncerte koncertavom ir ten apskritai lenkiškai virš 40, gal 50 koncertų turėjom. Aš lenkiškai koncertavau Lenkijoje, Rusijoje, rusiškai ir vienintelis lietuvis, kuris turi apskritai
tarptautinį pripažinimą, antra vertus dar ir mano laidos, pavyzdžiui, serialas Kaimynai, kur vėlgi mano scenarijus rašytas ir aš režisavau, tai Jaltoj festivalyje mes gavom, reiškia, 5 vietą, o 1-2 niekas negavo. Išsamus toks paaiškinimas tai, ir atsakymas, tai... Kaip specialistui kaip kažkas bando paaiškinti, aš galiu juokauti ir taip, ir taip. Galima pagal auditoriją prastesnis, gudresnis, įvairių variantų, bet dažniausiai kritika yra visai ne vietoj, ne laiku ir norint papolitikuoti, kitaip sakant, pabandyti pažeminti priešininką be argumentų. Už tai palėtė į vieną tokią gaidelę, galbūt rezonuojantį arba susijusi ir su, iš dalies aš taip manau, savo asmeninėm patirtim besiremdamas, kad dalyvavimas politikoje visada turi, rusai turi tokį įsiriškimą pabočinį efektą. Aš galiu pasakyti dar vieną dalyką. Markas Tvenas kažkada yra pasakęs. Paprastai didžiausios prostitutės vaidina labiausiai nekaltas. Tai kaip ateina ir man sako, jazau, jazau, kaip jūs galite apie antrą galą juokauti? Aš sakau, gerbiamoji moteriškė, aš tokios patirties neturiu, kad matyčiau vyrą su 2 galais. Bet jeigu jūs matėt, tai jūsų patyrimas toli gražu lenkia maną į ženkliai. Nėra antro galo, bet yra matyt specialisčių, kurios matė. O buvo taip. Aš tada tokį, sakysim, nu, apie politiką užkalbėjom, tai apie politiką, gerai, tada toksai politizuojantis, reiškia. Mergaitė skrenda lėktuvu, reiškia, šalia mama sėdė ir laisva vieta viena, reiškia, keliai vidar renkasi, o mergaitė jau atsivertus kompiuko, jau nežaidžia, jau tam kažkokie žaidimai, nu, vaikiškai, mergaitė 10-12 metų, ir šalia eina Seimo narys, atsisėda. Prisėda, žiūri, lėktuvas pradeda kilti, jisai žiūri, kad ten mergaitė žaidžia, jau pakyla, žiūri, nieko nesupranta, ką ten žaidžia. Paskui sakom, tai mergaitė, tai gal pabendraujam, pakalbėtumėm apie ką nors. Jis sako, tai apie ką su jumis kalbėti? Nu, galima kalbėti apie pasaulinės sveikatos reformą, galima kalbėti apie pasaulinę žemės ūkio reformą, galim kalbėti apie pasaulinę finansų krizę, galim kalbėti. Taip pagalvojo, užvertė kompiuką, sako, nu gerai, aš užduosiu vieną klausimą, jeigu atsako, tai tada diskutuojam, jeigu ne, tai tada neįdomu. Nu, klausau. Jis sako, tai va, ožys, arklys ir karvė, visi ėda žolę. Jo, koks geras klausimas, šaunuolė mergaitė, ėda žolę, kokia šaunuolė, labai gerai mokaisi, matau, puikiai mergaitė. Jis sako, čia dar ne klausimas, čia dar buvo pradžia. Nu. Tai va, jie visi ėda žolę. O kai eina daryt kakutį, tai ožys daro tokiais spirgučiais, tokiai... Arklys daro tokiais cepelinukai, tokiai... O karvė paleidžia blyną tokiai... Kodėl? Sako, o tu rupužė, taip, visi žolė, aha, žolė, ėda. O čia, tas spirgučiais, tas, aha... Tai gal čia kokią darbo grupę reikia sudaryti, gal čia kokią komisiją čia kokią reikia, gal čia kokią įstatymo pataisą čia reikia, kaip tai dabar taip pat skiriasi, taip mergaitė žiūrėjo, sako, nu va, nešūdo, neišmanais apie krizę kalbės. O buvo taip. Ačiū Artūrai. Ačiū Laimė. Tai buvo laida, o buvo taip. Ačiū visai, visiems, visaip. Visaip.